Gerą vakarą visiems krepšinio aistruoliams. Keliamės į Palangą ir čia rungtynės pristato CTB, bet taip Lietuvos krepšinio lyga ir Palangos sporto centro arena. Kamuolį Runkauskas, labai daug gerai pataikančių žaidėjų turi Gargždų ekipa. Thompsonas nieko nelaukdamas meto, o Giedrius Staniulis yra puikiai kovojęs 14 sekundžių. Donatas Sabeckis žaidžia nugarą, gera Staniulio pagalba, bet Sabeckis puikiai atranda komandos draugą baudos. Nukirkas į baudos aikštelę, Staniulis krauna kamuolį iš viršaus. 13 metimų per rungtynes. Nukirko prasiveržimas, labai ilgi žingsniai ir kaip sugeba įveikti varžovų gynybą. Ką tik tai ir matėme. Įmetamas kamuolys į baudos aikštelę, 2 taškai. Viso labo 6 tolimi metimai iš 20-30% taiklumas. Tada jau Lietkabelis baudė varžovus. Atsidengė Stankevičius ir nėra pražangos. Runkauskas dėl Nukirkui. Čia aukštai ginas ir prisideda Arminas Rubutis prie perimto kamuolio. Bravo Šiaulių komandos gynybai, ypač Arminui. Ir štai tokia kibi gynyba, perimtas kamuolys, dėjimas iš viršaus. Statistikų lygoje Nevėžio aktyvėt komandoje imdavo po 9 kamuolius. Tai buvo už praėjęs sezonas. Čia prasiveržė ir puikiai pakabintas kamuolys. Nukirkas pirmoje mačo dalyje jam. Susimesdavo savo metimus Runkauskas, Nukirkas ir taiklus metimas Julius Kazakauskas. Nukirko reidas, geras perdimas į baudos aikštelę, perimtas kamuolys, Varnas bėga į greitą ataką, Sabeckis ir dėjimas iš viršaus, Duvie. Prisirinko pražangų Giedrius Staniulis. Taigi šiandien Šarūno žais daugiau, o čia pranerė pelno 2 taškus su pražanga Donas į kampą, netaiklius Nukirko metimas ir čia dar vienas 3 taškas ir jis yra taiklus. Audrigo žaidamas vienas prieš vieną, 2 sekundės lieka, Sabeckis meta sudėtingą metimą ir pataiko. Įkerta labai gerai po krepšių Thompsonas ir šiandien 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Sabeckio metimas tikslo nepasiekė, Mangas pagauna kamuolį. Suikis. Vienas labiausiai patyrusi ekipo žaidėjų, čia iki galo Nukirkas nepataiko, susirena, bet ima kamuolį Gargždiškiai, Nukirkas, 3 taškai krepšyje. Ir Gargždai žaidžia nugarą prieš Urbutį. Meta sudėtingą metimą, nepataiko, pats kamuolį atkovoja ir taškai krepšyje, mažina Staniulį skirtumą iki kitų. Nukirkas. Atgal Kazakauskas, ne tas krepšininkas, iš kurio galbūt tikėtumėsi tolim. Bando išmesti kamuolį, dabar nėra pražangos ir galiausiai šiauliečiai triumfuoja. Jie iškovojo pirmą pergalę, bet į Lietuvos krepšinio lygoje po 2 nesėkmių prieš tai. Nu, kalbant apie gargždiškius, jie patiria 3-ąją nesėkmę.